Labas vakaras. Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Trumpai, ką laidoje matysite. Vaizdai konteinerių aikštelėse karantino metu bado akis. Ryto pagrindinės mokyklos stadionas taps moderniu aikštynu. Šešupė vėl papildyta upėtakiais. Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejus laukia lankytojų. Pastarosiomis dienomis konteinerių aikštelė prie Liudvinavo kapinių buvo panaši į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelę. Baldų, buities technikos ir kitų atliekų specialistų skaičiavimu čia suvežta apie 3 tonus. Ir tokie vaizdai karantino metu dažni. Gyventojai prašomi laikytis nurodytos tvarkos ir stambes atliekas į aikštelę stengtis atvežti tik artėjant išvežimo dienai. Tokie vaizdai pastarosiomis dienomis pasitiko į Liudvinavo kapines atvykstančius ar tiesiog pro šalį važiuojančius. Konteinerių aikštelėje, kur skirta vieta stambioms atliekoms, pastarųjų privežta tiek, lyg būtų iškraustytas ne vienas namas. Situacija prie Liudvinavo kapinių mes sužinojome ketvirtadienį po pietų. Tai pranešė mūsų darbuotojai, nes mes ketvirtadienį Liudvinavo seniūnijų lankymės ir vieną transporto priemonę atliekų išvežim. Ir mus informavo, kad ten yra didžiulis atliekų kiekis. Atliekos yra leisinos, o jas sunešė gyventojai. Ketvirtadienis ir buvo grafiko diena atliekų vežimo. Didžioji dalis liko, nes ne viską fiziškai spėjom išvežti, nes įprastai grafikas yra kiekvieno mėnesio pirmas ketvirtadienis. Tai mes visą laiką veždom ir visą laiką spėdom ir viską išveždom. Tik dabar neįlinė situacija susidarė dėl koronavirusų, nes atliekų tvarkymo aikštelės koronaviruso atveju dirba tik tai su išankstinė registracija gyventojų, tai kadangi žmonės galbūt tuo naudojasi, nori daugiau patogumo, dėl to viską sunešė į aikštelę esančią prie kapinių. Ir dar toks dalykas pasakytinas, kad žmonės nesilaikė, kad dieną ar dvi prieš tai sunešti atlikas, bet sunešė ir po grafiko dienos tas visas atlikas. Specialistų skaičiavimu ši atliekų krūva nemažiau 3 tonos, todėl imtasi jas tvarkyti nelaukiant grafikų nei numatytų išvežimo dienų. Mes vieną šiandien mašiną išvežim, rytoj nuo pačių rytų dar vešim atlikas ir vešim visą šią savaitę, kol viską išvešim. Jau čia ne pagal grafiką, papilmai dirbam, bet vis tiek turim įsipareigojimą, kurį įvykdysim. Tokių ir panašių situacijų pastaruoju karantino laikotarpiu anot atliekų tvarkytojų pasitaiko dažnai. Panašios krūvos kaupėsi ir nebuvo spėtos išvežti ir Šunskuose, ir Baraginėje, ir kitur. Kadangi karantinas, žmonės galbūt kiti namų režimų dirba ir namuose turi daugiau laisvų laikų, tai tvarkosi senus rakandus, išsirenka, kur reikia, nereikia ir toks, kaip sakyt, dar šį metu pastebėtina, kad dėl karantino nebuvo akcijos darom. Nes darom akcijos metu atlikų ir nemažai išvežam, bet šįmet nebuvo, tai žmonės, kas sugebėjo darysi akciją namuose individualiai. Tvarka ir tvarkymasis, žinoma, geras dalykas. Tik specialistai prašo gyventojų tai daryti, kiek įmanoma laikantis taisyklių. Ir stambes atliekas į aikšteles, kur jas galima vežti, gabenti tik artėjant išvežimo dienai. O ji nurodyta kiekvienoje aikštelėje esančioje informacinėje lentelėje. Akcentuoju, norėčiau tai, kad neštų atliekas vieną, dvi dienas prieš grafikų dieną. Nes buvo atveju, kad aikštelė išvalom, visas atliekas surinkam ir jau kitą dieną būna prinešta, nors vežimas bus tik tai už mėnesių. Taip pat gyventojams primenama, kad stambiagabaritės atliekas galima vežti ir į aikštelę Vokiečių gatvėje. Prieš tai pasiskambinus, suderinus laiką, kad nereikėtų būriuotis eilėse. Dar šiemet planuojama atnaujinti ryto pagrindinės mokyklos stadioną. Jis modernizuojamas savivaldybės biudžeto lėšomis. Tikimasi, kad atnaujintų stadionų džiaugsis ne tik mokyklos bendruomeniai, bet ir aktyviai laisvalaikį mėgstantys leisti mikrorajono gyventojai. Šią vasarą prasidės ryto pagrindinės mokyklos stadiono atnaujinimo darbai. Dar sovietmečiu įrengtas stadionas netitinka šiuolaikinių reikalavimų, yra nesaugus.
sporto aikštynų poreikis Marijampolėje yra tikrai didelis, žmonės sportuoja, sportuoja jaunimas ir turime keletą tikrai puikiai sutvarkytų aikštynų. Tiek Rygiškių gimnazijos, tiek turime Kauno gatvėje aikštyną, tiek turime Sūduvos gimnazijos. Ir matom, kad na, mes turim strategiškai dėlioti viso miestą tam, kad na, skirtingose miesto vietose būtų sutvarkyta kuo daugiau aikštynų ir būtų prieinama na, aplinkinių kvartalų sakykim, gyventojams. Žmonėms, kurie nori sportuoti, kad būtų tiek dangos, tiek visa infrastruktūra kokybiška. Dėl to nusprendėm, kad na, šitoj vietoj, šitoj miesto pusėje taip pat reikalinga sutvarkyti, na, padaryti sporto bazę ir ryto mokyklos stadionas iš tikrųjų yra ta vieta, kaip matom, tikrai na, nesutvarkyta ir tikrai reikalinga atnaujinti. Projekto metu planuojama nutiesti du bėgimo takus su purškiamų granulių danga, bus įrengtas drenažas, borteliai, atliktas bėgimo takų žymėjimas. Dar 4 bėgimo takai su analogiška infrastruktūra bus įrengti 100 metrų bėgimo sektoriuje. Pietinėme aikštyno gale projektuojama universali kvadratų krepšinio tinklinio aikštė su purškiamų granulių danga. Stadione bus įrengti suoliukai ir šiukšliadėžės, atnaujinta esama natūralio žolės aikštė, įrengti stacionarūs futbolo vartai. Stadionas modernizuojamas savivaldybės biudžeto lėšomis. Projekto vertė apie 100 tūkstančių eurų. Tikimasi, kad atnaujintų stadionų džiaugsis ne tik mokyklos bendruomeniai, bet ir aktyviai laisvalaikį mėgstantys leisti mikrorajono gyventojai. Mūsų tikslas yra, kad tos investicijos atsipirktų, tai yra, kad būtų naudojimas pilnas, ne tik tai, sakykime, mokyklos darbo metu, kad po darbo užsidaro vartą ir, sakykime, negali patekti jaunimas, negali patekti norintys sportuoti, tai mes manome, jeigu mes dedam tokias investicijas, tai jomis turi pasinaudoti visi gyventojai, visi norintys ir be abejo tas dėvėjimas jis tada didesnis, bet tam ir darom, kad na, tiesiog būtų galimybė sportuoti, kad sportas taptų populiaresnis, čia bus tiek krepšinis, tiek tinklinis, tiek bėgimo infrastruktūra, tai na, tikimės jog tikrai tas žmonėms tiks ir galės pasinaudoti ir be abejo tikslas yra, kad visi galėtų norintys naudoti ir be abejo turbūt pirmiausia na, šio kvartalo gyventojai. Planuojama, kad vasarą pradėti ryto pagrindiniais mokyklos stadiono modernizavimo darbai bus užbaigti iki metų pabaigos. Šešupės ruožas tarp užtvankų jau kurį laiką žvejus džiugina vaivorykštinių pėtakių gausa. Dabar pagal aplinkos ministerijos programą čia įleista dar daugiau nei pusiai tūkstančio šių žuvų. O pėtakiai Marijampolė jau dabar traukia žvejus iš visos Lietuvos. O pasibaigus karantinui čia žadamos tarptautinės varžybos ir daug svečių iš užsienio. Žiniuose anksčiau jau rodėme apie Suvalkijos muselininkų klubą ir jų kol kas vienintelę tokią iniciatyvą Lietuvoje, kai vyrai sugalvojo šešupės atkarpą įžuvinti vaivorykštiniais supėtakiais. Tai jie darė ir privačiomis lėšomis, žuviščiai leistos ir pagal aplinkos ministerijos programą. Dabar bendradarbiavimui tęsiantis šešupės ruožas nuo Marių gatvės iki senosios užtvankos papildytas dar daugiau nei pusę tūkstančio vaivorykštinių upėtakių. Jau yra testinis projektas ir iš tiesų džiaugiuosi, kad kartu su Valkijos muselininkų klubo aktyvo na, pavyko įgyvendinti iniciatyvą ir jau antrą kartą iš šešupė yra paleidžiama upėtakių partija, tai šį kartą paleisti šiandienai 600 upėtakių. Labai ilgai lauktas momentas, tai yra toks pirmas ženklas, kai oficialiai mus jau prisidėjo Žemės ir aplinkos ūkio ministerija, pats ministras atvažiavo, tai matau yra jau pirmas žingsnis į bendradarbiavimą tarp kelių institucijų. Ir kadangi jau yra užvestas kontaktas, tai manau viskas bus tik lengviau ateityje. Tikimės, kad galėsim įleisti dar daugiau žuvies, kad galėsim sutvarkyti šito viso ruožo infrastruktūrą. Tai yra krantai, pati upė aptvarkoma ir gal surenksim kažkokias didelės tarptautinės varžybas. Tai ministras žada, nes šis kartas jau ne pirmas ir tikimasi ne paskutinis, kai pagal aplinkos ministerijos programą įžuvinama ši šešupės atkarpa.
Pirmo etapu buvo paleista apie 1500 upėtakių, dabar paleista 600 ir iš tiesų ateityje planuojama rudenį, planuojama žemiau užtvankos, tai yra ties miesto ribomis paleisti dar amūrų, tai yra žolėdės žuvys, kurios na, padėtų šiek tiek susitvarkyti su augmenyje, kuri iš tiesų vasaros metu ypatingai suveša, tai laukiame rudens, kai galėsime na, vėlgi pasidžiaugti ir įžuvinti gražiais žolėdžiais, kurie padės ir palaikyti tvarką upėje. Šis šešupės ruožas jau spėjo tapti žvejų iš visos Lietuvos traukos vietam. Šiuo metu čia plaukioja apie 3000 vaivorykštinių upėtakių. Tačiau žvejams primenama, kad taisyklės čia griežtos. Už kelių savaičių prasidės ir bus privaloma čia žvejojant turėti licenciją. Iki šiol kviečiu, kas nori pažvejoti, susisiekti su manim arba su Valkijos muselininkų klubu. Mes pasakysim visas tikslias taisyklės, kur žvejoti, kaip žvejoti ir pakviesim prisidėti prie klubo veiklos. Na, o šiuo metu jau galioja pagavai paleisk bet kokio dydžio upėtakiams šiam ruože. Ir kaip klubo rekomendacija griežta būtų naudoti kabliukus be užkarpėlės, siekiant išsaugoti upėtakių gyvybę. Šis ruožas tarp vadinamos naujos ir senos užtvankų šiandien diena yra turbūt vienas iš pavyzdžių, kur praktikuojama žūklė pagavai paleisk. Tai iš tiesų tiek būtent visuomenininkai, patys žvejai, tiek ir aplinkosaugininkai sustiprintų režimu, na, padės kontroliuoti, kad tie upėtakiai pasiektų tikrai brandų amžių, kad jį būtų galima pagauti ne tik pusės kilogramo, bet ir gerokai didesnį ateityje ir kad na, džiugintų tiek vietos žvejus, tiek ir atvykusius iš kitų miestų bei iš užsienio. Šis bendradarbiavimas, kaip sakė ministras, vienas gražiųjų pavyzdžių ir jis žadama bus tęsiamas. Džiugu tai, kad šis pavyzdys, jau kuris tas bendradarbiavimas tęsiasi keletą metų, tai būtent į Marijampolę yra sukviečiami žvejai mėgėjai ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Europos šalių. Aišku, dabar karantinas, tai turbūt sudėtingiau šiek tiek, bet tikimės, kad tai pasibaigs ir vėlgi rudenį galėsime sukviesti iš 14 šalių, surengti tarptautinį Europos lygmens čempionatą, kur tikrai žvejai galės pasimėgauti labai gražiais trofėjais. O mūsų vietiniai žvejai, kurie tikrai mėgsta praleisti laiką gamtoje, tikrai galės prisidėti prie to ir mėgautis gražiais laimikiais. Ir kas svarbiausia, na, propaguoti principą pagavai paleisk. Rytoj lankytojams duris atvers Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejus bei jo padaliniai. Prieš atvykstant rekomenduojama registruotis iš anksto, o lankantis muziejuje laikytis karantino taisyklių reikalavimų. Lankytojų lauks naujais rodiniais papildytos muziejų ekspozicijos ir nauja dailės darbų paroda. Sušvelninus karantino sąlygas, Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejus gegužės 12 dieną atvers duris lankytojams. Prieš atvykstant į muziejų ir jo padalinius rekomenduojama registruotis iš anksto, o lankantis laikytis karantino taisyklių reikalavimų. Lankytojai laukiami pavieniai, reiškia po du tik tai galima, arba šeimos nariai, tada jų galės būti ir daugiau. Na ir atitinkamai. Saugumo reikalavimai, tai rankų dezinfekcija, lankytojai privalės ateiti su kaukėmis veido ar kitokiomis priemonėmis. Apžiūrint ekspozicijas ar parodas, reikia laikyti saugaus 2 metrų atstumo tarp lankytojų. Bilietus bus galima įsigyti tik užėjus po vieną. Į muziejų nebus įleidžiami lankytojai, kuriems pasireiškia karščiavimas ar ūmių viršutinių kveipavimo takų ligų požymiai. Nerekomenduojama muziejuose lankytis rizikos grupės asmenims ir sergantiems lėtinėmis ligomis. Lankytojų laukia naujais rodiniais papildytos muziejų ekspozicijos, rengiama nauja dailės darbų paroda Saulėračio galerijoje. Parengėme naują parodą iš muziejos fondų, mes ją pavadiname Oazė, kadangi tai labai profesionalių menininkų kūriniai, tame tarpe ir Marijampoliečių, Prakapo, Jodzevičių, Filistovičius, tai iš tikrųjų tikrai įdomi bus paroda, dar ne visai mes ją, dar rytoj nebus parengta, bet savaitės bėgėje mes ją parengsime ir kviesime lankytojus. Reikia paminėti, kad partizanų ekspozicija irgi yra atnaujinta ir dabar rekonstruojama, naujinama ir tremties ekspozicija. Tai
sakoma, kelių mėnesių bėgėje, tikriausiai mes atversime jau atnaujintą ekspoziciją. Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejus bei jo padaliniai išsilgusių istorijos, kultūros ir pažinimo lauks nuo antradienio iki šeštadienio nuo 10 iki 18 valandos. Nuo 13 iki 14 valandos vyks sanitarinė valanda, kada muziejai bus dezinfekuojami ir vėdinami. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Dėkoju už dėmesį, visiems gražaus vakaro.